Už visą tai dėkoju iš visos širdies. Y gracias porque nos permites escuchar la voz de la conciencia. Dėkojam tau, kad leidi mums išgirsti sąmonės balsą. A través de la cual tu espíritu nos va enseñando y guiando. Per kurį tavo dvasia mus moko ir veda. Te pedimos, Padre. Meldžiam tave, Tėve. Un nuevo Pentecostés para toda la tierra. Naujų įsekminių visai žemėj. Un nuevo despertar de la conciencia. Naujo sąmonės pabudimo. Que veamos que eres nuestro Padre y nos amas. Idant išvystume, kad esi mūsų tėvas ir mūsų myli. Y nos amas con amor infinito. Ir mūsų myli begalinę meilę. Bendito sea siempre. Būk pašlovintas per amžius. Glūbūk Dieve mūs, tikime Tave, Tu rodai kelius į laimę, Dievo artumas, džiausmo pilnatvė. Glūbūk Dieve mūs, tikime Te saludamos a ti, Madre bendita Virgen María. Sveikinam tave, palaimintoji motina, mergelė Marija. Pedimos tu bendición para todos tus hijos. Prašom palaiminimo visiems tavo vaikams. Una especial sabiduría y paciencia para todas las madres de familia. Ypatingos išminties ir kantrybės visoms šeimų motinoms. Pedimos una bendición para los enfermos. Prašom palaiminimo visiems ligoniams. Especialmente para nuestra hermana enferma. Ypatingai tai mūsų seseriai, kuri susirgo ir kuriai išvežė ligoninę. Dėkojam tau, motina. Septintoji tema. Palikau skundus ir pagiežą, kad atrašiau ramybę. Kad žengtume į Dievo karalystę, į ramybės ir meilės karalystę. Dievas amor, nos dice la Biblia. Dievas yra meilė, sako Biblija. Y el amor solo puede amar. O meilė te gali tik mylėti. Dios nos ama como Dios. Dievas mus myli kaip Dievas. Con amor infinito. Begalinė meilė. Desea abrazarnos, besarnos, acariciarnos. Jis trokšta mus apkabinti, pabučiuoti, paglostyti. Pero a veces se encuentra la puerta cerrada. Bet kartais atranda uždarytas duris. ¿Quién le cierra la puerta a Dios? Kasgi užrakina Dievo duris? Alguien que está en casa, quien le cierra la puerta. Kažkas, kuris yra namų viduje? Tai kasgi? El ego. Tas pats ego. ¿Cómo? Con el resentimiento. O kaip? Su pagieža. Jesús dice, yo he venido para que tengan vida, vida abundante. Jėzus sakė, aš atėjau į šį gyvenimą, kad visi turėtų gyvenimo, apščiai jo turėtų. La vida abundante es la vida que Dios vive en el seno de la Trinidad. O apstus gyvenimas, tai Dievo gyvenimas, kurį jis gyvena trejybės gelmeje. Infinitamente feliz y plena. Toks gyvenimas yra be galo laimingas ir pilnas. Esa vida nos ofrece Jesús. Ir šį gyvenimą mums siūlo Jėzus. Pero Dios nunca usa la dominación o la fuerza. Tačiau Dievas niekuomet nenaudoja jėgos, prievartos. Por eso Jesús dice en el Apocalipsis, mira, estoy a la puerta y llamo. Todėl apreiškimo knygoje Jėzus sako, aš stoviu prie durų ir beldžiu. A la puerta del corazón. Į širdies duris. Si alguno me abre, entro, si no, espero. Jei kas nors man atvers duris, įeisiu, jei ne, lauksiu. Y a veces el portero no abre la puerta. Tačiau kartais durininkas netidaro durų. Kasgi tas durininkas? Alguien que tiene miedo a la verdad y a la vida, el ego. Kažkas, kuris bijo tiesos ir gyvenimo, tas pats ego. Como la cierra, sobre todo con ese cerrojo que se llama resentimiento. Jisai uždaro užrakina duris su raktu, kuris vadinasi pagieža. El resentimiento es algo muy común. Ir šis reiškinys yra labai dažnas, dažnai pastaikantis. Jis yra viduje. Y generalmente más allá del consciente.
dažnai jis pranoksta mūsų sąmonę. Ir slepiasi pasąmonėje. Como el ejemplo que leímos de aquella niña que se ha sentido rechazada por mamá. Prisiminkim tą pavyzdį tos mergaitės, kuri pasijuto atstumta mamos. Aunque no le hayan rechazado, se ha sentido rechazada. Nors jos neatstumė iš tiesų, bet ji taip jautėsi. Como reacciona el ego y siempre con resentimiento. Tuomet, ego, kokia reakcija? Jis saugo pagėžą. Y en esa persona puede vivir el resentimiento por años y años y años. Todėl ta pagėža ir pyktis slypės joje visą gyvenimą. Eso endurece el corazón. O tai užkietina širdį. Eso lo que dificulta luego la sanación. O tas užkietėjimas paskui tampa kliūtimi išgyjimui. Porque hay un bloque dentro. Nes kažkas yra viduje užblokuota. Y solo se disuelve con el perdón. Visą tai galima išspręsti su atleidimu. Pero tiene que ser perdón de corazón. Bet atleidimas turėti širdies. Ir aišku, kadangi tas kamštis labai sunku atleisti. Pagėžo ir pyktis mūsų gyvenimą padaro sudėtingesniu. Iš tiesų, bet koks blogis, kančios ir nelaimės, todos los conflictos y guerras, visi konfliktai ir karai, nacen de den. Gimsta iš vidaus. Es lo que Jesús explica, si quieres leer Mateo 15. Apie tai Jėzus kalba Mato Evangelijoje 15 skyriuje. Del 10 en adelante. 10 eilutės. Lo que mancha al hombre, la enferma, no es lo que entra, sino lo que sale. Klausykite ir supraskite. Ne kas patenka į burną, suteršia žmogų, bet kas išeina iš burnos, tai suteršia žmogų. Has leído todo, la explicación. Lo que mancha al hombre no es lo que es. Y ahí salen las guerras, las fornicaciones, los malos deseos, las ambiciones, el ego. Lo describe. Iš ten išeina visi blogi troškimai, pykčiai, konfliktai. De dentro del corazón. Iš širdies vidaus. Ahí se gestan todas las guerras. Ten suplanuojami visi karai. Por eso es muy importante durante un retiro, unos días de luz. Todėl labai svarbu per rekolekcijas. Invocar al Espíritu Santo, Espíritu de la Verdad. Šaukti šventosios dvasios, tiesos dvasios. Y preguntarme, ¿hay algún rastro de resentimiento dentro de mí? Ir paklausi savęs, ar yra nors kiek pėtsakų, pagėžos ar kartėlio manyje. Tai gali būti pagėžo kokiam nors artimui žmogui, gal šeimos nariui, galbūt grupiai, gal bažnyčiai, arba Dievui. Pagėžo yra akla. Visų pirma, reikia įsisąmoninti. En silencio, honestamente, ¿hay algún resentimiento? Tuomet tyloje reikia pažvelgti savo vidų ir ieškoti, ar yra tų pėtsakų. Primer paso para liberarse es tomar conciencia. Pirmas žvilgsnis išsilaisvinti ir įsisąmoninti. Porque mientras no estoy consciente, el resentimiento domina mi vida, mi corazón. Nes kol nesu sąmoningas, pagėža vadovauja mano gyvenimui. Y va endureciendo. Ir kietina mano širdį. La conciencia, muy importante, la conciencia nunca condena. Labai svarbus dalykas tai, kad sąmonė niekad nesmerkia. La conciencia es igual que el verdadero yo. Nes sąmonė tai tas pas, kaip ir mano tikrasis aš. Ese yo que ha nacido de Dios, imagen de Dios. Tas aš, kuris gimė iš Dievo pagal Dievo paveikslą. Dios nunca condena. O Dievas niekuomet nesmerkia. La conciencia nunca te condena. Todėl ir sąmonė nesmerkia. Quiere decir que si miras dentro y ves resentimiento, todėl, jei žvelgime į savo vidų ir pamatome pagėžos pėtsakų, no te echas la culpa. Nekaltinkim savęs. No te dices, qué mala soy. Nesakykite, kokia aš bloga ar blogas. Eso es ya juzgar. Nes tai jau yra teisimas. El que juzga es el ego. O tas, kuris teisė, tai būtent yra ego. El yo auténtico es la conciencia. O tikrasis aš yra sąmonė. Ve la realidad. Kuri mato realybę. Como un observador miro dentro de mi casa y veo hay suciedad. Kaip stebėtojas. Pavyzdžiui, einu į vidų
Nu, ir namuose matau, kad yra nešvaru. No, me echo la culpa. Bet nekaltinu savęs. Sino que me pregunto, ¿cómo puedo limpiar esa suciedad? Tiesiog paklausiu savęs, kaip galiu išvalyti tas dėmes. La conciencia busca soluciones. Sąmonė ieško išeičių ir sprendimų. No culpables. Bet neieško kaltų. Al observar ese resentimiento, kai stebime šią pagiežą ar pyktį, ya se expone a la luz. Ir ją išnešame pierde į šviesą, tuomet ji praranda savo jėgas. Ji susilpnėja. Ir vėliau jai prašau dvasios, kad apšviestų mano sąmonę. Galėsiu daug ko pasimokyti iš šio savo pagiežos. Kaipgi įėjo į mane tą pagiežą? Viendo el ejemplo de antes, yo tengo resentimiento hacia mi mamá. Grįžkime į tą pavyzdį, apie kurį kalbėjau. Mergaitė jaučia pagiežą savo mamai. Porque me sentí rechazada. Nes ji pasijuto atstumta. Pero la conciencia te hace ver, no, mi mamá nunca me rechazó. Tačiau sąmonė tau rodo, kad mama niekuomet neatstumė jos. Mi mamá me aceptó. Mama ją priėmė. Lo que sucede es que daba preferencia a mi hermanito. Bet kas nutiko, tiesiog jį labiau mylėjo broliuką. Yo estaba en un rincón pidiendo una caricia de mamá y la mamá todas las caricias va a mi hermano. O aš turbūt stovėjau kampe, ji turbūt stovėjo kampe ir laukė, kol mama paglosis ją, bet ji glosė broliuką. La envidia. Pavydas. El ego. Ego. Se siente herido. Jis jaučiasi sužeistas. No está normal. Normalu. Pues veo cómo he reaccionado y eso es una gracia muy grande. Taigi matome, kokia mūsų reakcija, tuomet yra didžiulė malonė. Porque al ver que mi mamá nunca me ha rechazado, tampoco la voy a rechazar yo. Nes kai matau, kad mano mama niekuomet manęs nestumė, tai ir aš jos neatstumsiu. Es mucho más fácil aceptarla. Ir daug lengviau yra ją priimti. Hay que pedir luz al Espíritu Santo. Reikia prašyti šventosios dvasios šviesos. Kad Dievas paskolintų savo akis, įdant galėčiau pažiūrėti į tą asmenį. Ar asmenis, ar grupę, kuri mane atstumė. Galbūt į tą situaciją, kuri mane sužeidė. Tuomet, kai pabunda sąmonė, verás que nadie hace daño libremente. Pamatysi, kad niekas neskriaudžia ir nedaro blogo laisva valia. Muchas personas te han hecho daño. Daugelis žmonių mums galėjo padaryti blogį. Pero quien te ha hecho daño, no te ha hecho libremente. Bet tas, kuris mūsų sužeidė, jis tikrai negalėjo to padaryti laisva valia. Si no es libre, ¿cómo le puedes culpar? O jei jis nėra laisvas, kaip galime jį kaltinti? Tu mama no te atendía como tu hermanito. Pavyzdžiui, mama mažiau tave mylėjo nei tavo broliuką. Acaso porque veía que el hermanito necesitaba más cuidado, estaba enfermo. Galbūt broliukas buvo silpnesnis, ligų turėjo ir jam labiau reikėjo dėmesio. Acaso porque tu mama estaba programada. Galbūt tavo mamos programa para desear un niño y no una niña. Diktavo, kad ji labiau norėjo berniuko nei mergaitės. Actuaba según el programa mental. Todėl veikė pagal savo protinę programą. O según la necesidad del niño. Arba pagal vaiko poreikius. Tuomet jau ji nebebuvo laisva. Šitaip nutinka mums visiems. Tas, kuris skriaudžia ar žaidžia, taip daro, dėl to, kad jis nėra laisvas. Nes veikia pagal savo programą. Arba dėl to, kad jis pats yra labai sužeistas. Kai mes tai suprantame, tuomet mums paprašiau suvokti tą situaciją, suprasti ją. En la vida hay muchas maldades, cosas malas. Gyvenime yra daug blogybių. Pero de no concluyas, la persona es mala. Tačiau mes negalime daryti išvadą, kad žmogus yra blogas. Dios vio todo lo creado y vio que todo era bueno. Nes Dievas pamatė, ką sukūrė ir matė, kad tai buvo gera. No hay personas malas, hay conductas malas. Nėra blogų žmonių, yra blogas elgesys. Comprendiendo eso es mucho más fácil aceptar la realidad y perdonar. Kai tai suprantame, yra daug lengviau priimti realią situaciją ir atleisti. Así lo demuestra el ejemplo de Jesús. Tai rodo ir Jėzus, Jėzus pavyzdys. Cuando le están clavando a la cruz, kai jį kala prie kryžiaus, no aquellos malvados, sino aquella maldad humana. Ne tie piktadariai, bet žmogaus blogis.
Jesús ve y dice, Padre, perdónales porque no saben lo que hacen. Jesús sako, Tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Es la ignorancia, la inconsciencia la que hace daño. Tai yra nežinojimas, nesamoningumas, kuris žaloja. Con eso es más fácil perdonar, porque ya comprendes. Šitai paprašiau atleisti, kai supranti. Visas durezas se van ablandando. Ir visas kietumas minkštėja. Otro factor importante a tener presente. Kitas svarbus faktorius, kurį reikėtų turėti omeny. En mí hay algunas cualidades que me desagradan a mí mismo. Savyje matau savybės, kurias man pačiam nepatinka. Las llevo en el inconsciente, no las veo. Jas nešiojusi savo pasąmonėje ir jų nematau. Pero algo de mí no me agrada. Tačiau kažkas manyje man nepatinka. Y cuando eso mismo que en mí no me desagrada. Ir kai tie dalykai man nepatinka. Veo en el prójimo. Tuos pačius dalykus matau kitame žmoguje. Lo rechazo. Ir jį atstumiu. Es muy normal ese fenómeno. Šis reiškinys yra labai normalus. Y entonces si tomo conciencia. Todėl kai įsisąmoninu ir tai suvokiu. ¿Por qué rechazo a esta persona por este modo de actuar? Galiu paklausti savęs, kodėl aš atstumiu tą žmogų dėl tokio elgesio. Con la luz del espíritu veré muy pronto que es que yo tengo ese efecto. Ir dvasios šviesoje galiu pamatyti, kad aš pats turiu tą trūkumą savo pasąmonėje. Ir tai yra didžiulis pranašumas ir didžiulis atradimas, naudingas atradimas. Tuomet galiu kažką pataisyti savyje. Arba priimti save su šio trūkumu, jeigu negaliu to pataisyti. Nes mumise yra nemažai įdų ar trūkumų, kurių negalime ištaisyti. Ir tos silpnybės bei trūkumai tai yra būtent tas vargas dvasioje. Skurdas dvasioje. Ir kai žmogus priima savo skurdą, tampa laimingu. Šventoji Teresėlė savyje matė begalybę trūkumų. Tačiau užuot nuliūdus jį džiaugiasi. Nes jį gyvena Evangelija. Dichosos los pobres de espíritu. Palaiminti vargdieniai dvasioje. Los que ven su pobreza y la aceptan. Tie, kurie mato savo varganumą ir skurdą bei jį priima. De ellos es el reino de los cielos. Jų bus dangaus karalystė. En la pobreza humana se manifiesta la fuerza de Dios. Žmogiškame varganume pasireiškia Dievo galybė. San Pablo lo aprendió por experiencia, dura experiencia. Šventas Paulius tai patyrė pats savo kūnu. Tenía algún defecto muy a él le preocupaba mucho. Jis turėjo kažkokią ligą ar trūkumą, kuriuo jis labai ja rūpinosi. Se expresa así en 1 Corintios capítulo 2 Corintios. Jis tai apie tai kalba antrajame laiške korintiečiams 12 skyriuje. Me ha sido dado un ángel, un enviado de Satanás que me abofetea. Man buvo siūstas angelas, kuris man sudavė smūgį. En la mentalidad hebrea un ángel de Satanás quiere decir todos los males se atribuyen al diablo. La mentalidad hebrea. Žydų mentalitete Šėtono angelas tai yra būtent visas blogis, kuris mums yra siunčiamas. Ese fallo que Pablo ve en sí mismo. Todėl šioje lygoje ar trūkume, kurį Paulius mato savyje. La mano del diablo, 12:7 por ahí, ¿no? Jisai mato velnio ranką. Bueno, no importa, déjame. Tres veces he orado a Dios, Señor, libérame. Tris kartus Paulius meldėsi, viešpatie išlaisink mane. Y tres veces Dios le dijo, Pablo, tranquilo, te basta mi gracia. Ir tris kartus Dievas jam atsakė, Pauliu, būk ramus, tau gana mano malonės. Y a la tercera ya se convenció. O trečiai kartą jau įstikino Paulius tuo. Y luego reacciona, ahora me alegro en mis debilidades. Todėl paskui sako, tad džiaugiuosi savo silpnybėmis, niekinimais, bėdomis, trūkumais. Nes kai aš esu silpnas, išvystu savyje Dievo galybę. Toks yra gyvenimas. Taigi, tai yra būti vargdienį dvasioje. Y si mi reacción a otra persona que tiene el mismo fallo me abre los ojos.
Ir jei jau kitas žmogus, kuris turi tuos pačius trūkumus, kaip aš, man atveria akis, todėl turi žvelgti tą žmogų kaip į savo geradarį. Nes jis man padėjo. Laiške Kolosiečiams, trečiame skyriuje 12 eilutėje mums sakoma, jei kas nors turi nusiskundimų prieš kitą, atleiskite. Skundimasis labai yra dažna šimtame gyvenime. Prieš į skundą, ką mes turime daryti? Si yo pregunto, ¿cuánto tiempo hace que has perdonado? Jei aš paklausiu, prieš kiek laiko atleidai? No, pues la semana pasada. Sakymas gali būti praeitą savaitę. ¿Cuánto tiempo hace que has sentido una queja? Ir kada jautėjai, kad skundėsi? Media hora. Prieš pusvalandį. Una vez me quejo del tiempo. Kartais skundžios dėl oro. Otra vez del horario. Kartais dėl tvarkaraščio. Yo voy a prisa y una señora de delante muy despacio. Pavyzdžiui, aš labai skubu, bėgu, prieš mane eina ponytė, kuri labai lėtai eina. Las quejas están constantemente surgiendo. Mes skundžiamės nuolatos. Y si no perdono cada vez que tengo una queja, ¿qué sucede? Ir jei neatleidžiu, kiekvieną kartą, kai aš skundžiuosi, kas gyvyksta? Que se acumulan. Tuomet tie skundai susikaupia. Y cada queja te crea una tensión. Ir kiekvienas skundas sukuria įtampą. Una pequeña tensión no es nada. Mažai tampėlė galbūt nieko nereiškia. Pero si se acumulan 100. Tačiau jeigu susikaupia 100 įtampų, ya estoy mal. Jau man blogai. No sé si hay mosquitos en Lituania. Nežinau, yra vodų Lietuvoje. Hay mosquitos? ¿Eh? Si te pica un mosquito. Jeigu tau įkanda uodas. No pasa nada, bueno. Nieko baisaus. Y si te pica 100. Bet jeigu 100 uodų tau įkanda. Vuelvas al hospital. Galbūt nuveši ligoninę jūs. Entonces cuando se acumulan 100 quejas, uno se pone malo. Todėl jeigu susikaupia 100 skundų, tai žmogus tikrai blogai jaučiasi. ¿Cuál es el remedio? Kokia išeitis? Siempre que tienes una queja, siempre perdona. Visada, kai jauti, kad skundėsi, atleisk. Reaccionar en vez de la queja con un perdón y una bendición. Reaguok užuot skundėsis laiminimu. Algo te molesta, tiempo. Jei kas nors tau trukdo, pavyzdžiui, oras. Bendicia Dios por el tiempo. Laimink Dievą už orą. Una persona te molesta. Jeigu žmogus tau trukdo, laimink tą žmogų. Eik per gyvenimą laimindamas ir atleisdamas. Ir tavo sveikata bus daug geresnė. Tačiau jeigu kaupi ir kaupi skundus, tuomet tu kuri įtampa ir tai gali griauti tavo sveikatą. Tai paprastai ir vyksta. Al poco de venillo de la India estuve en una asamblea nacional de la renovación carismática en Madrid. Kai grįžau iš Indijos, dalyvau charizmatikų judėjimo asamblėje susitikime Madride. Tuve que dar una charla. Ir turėjau skaityti paskaitą. De lo cual no me acuerdo yo. Apie kurią neprisimenu. Pero varias personas me han recordado algo que dije entonces. Bet daug žmonių man priminė. Jau vėliau, ką aš tada esu pasakęs? Aš dije algo así. En 35 años que, no, en 6 meses que llevo en España he oído más quejas que en 35 años en la India. Ir aš tuo metu buvau pasakęs, kad per 6 mėnesius, kuriuos dabar gyvenu Ispanijoje, girdėjau daugiau skundų negu per visus 35 metus Indijoje. Los países pobres del tercer mundo. Trečio pasaulio šalis, vargingo šalis. Cuando no están en la miseria como muchos están ahora. Jeigu negyvena to kraštinio skurdo. Son los más felices. Yra pačios laimingiausios. Los que tienen muchas cosas. Tie, kurie turi daug daiktų. Siempre están con miedo de perder. Visuomet bijo jas prarasti. O con ambición de tener más. Arba turi ambicijų ir užgaidų turėti daugiau. Nunca están contentos. Niekad jie nėra patenkinti. O trečio pasaulio šalis, kurios yra artimiau gamtos, jie turi mažiau poreikių.
pasitenkina su mažu, yra laimingi, kai turi mažai. Blogis ateina tada, kai keletas žmonių sukaupia visus, visas gyrybės ir turtus ir palieka kitus skurde. Eso es la mayor injusticia de la humanidad. Tai yra didžiausia žmonijos neteisybė. Pero la pobreza no es causa de infelicidad, todo lo contrario. Tačiau neturtas nėra nelaimingumo priežastis. Atvirkščiai. Contenta con ese poco, kas turi mažai ir tuo yra patenkintas, yra laimingas. De la vida, del día a día. Džiaukimės gyvenimu, kasdiena. Sin preocuparse demasiado del mañana. Nesirūpindami rytojumi. Y menos de la ayer. Ir dar mažiau vakarykštė diena. Ir skundimas jis po truputį išnyks. Ir sveikata pagerės. Gerai. Kadangi turit lapus, tai galite dar skaityti juos. Prieš keletą metų vienam susitikime perskaičiau vieną didelį devizą, šūkį. Štai ką sakė tas šūkis. La vida no es un problema que hay que solucionar. Gyvenimas nėra problema, kurią turime išspręsti. La vida es un misterio que hay que vivir. Gyvenimas tai paslaptis, kurią turime gyventi. Muy acertado. Labai teisingas sakinys. Si miras la vida como un problema, jeigu žvelgiu gyvenimą kaip problemą, problema. Visuomet turėsi problemų. Si miras a una situación o una persona como adversa, porque te quejas. Jeigu žiūri kažkokią situaciją arba žmogų, pues kaip priešinga ir skundis dėl to, siempre tendrás enemigos. Visuomet turėsi priešų. Hasta el tiempo es tu enemigo cuando te quejas. Net oras bus tavo priešas, jeigu skusies. Si alabas a Dios por todo, jeigu šlovinsi Dievą už viską, todos son amigos. El tiempo es también tu amigo. Visi bus tavo draugai, net oras bus tavo draugas. Es el poder de la mente. Tai yra proto galioje. Nos crea los enemigos o los amigos. Kuris sukuria mums priešus arba draugus. La vida es un misterio, significa que no intentes conocer la vida con tu mente. Taigi gyvenimas yra paslaptis, tad nesisteng suprasti jo savo protu. Los misterios se viven, pero no se comprende. Paslaptį gali gyventi, bet negali suprasti jos. Pues la vida es para vivir. Taigi gyvenimas sukūrė tam, kad gyventume. Gyvendami ramus ir džiugus dėl to, ką turime. Alabando a Dios siempre y por todo. Šlovinkime Dievą už viską, visada. Todo se convierte en gracia y bendiciones. Tuomet viskas taps malonė ir palaiminimu. Y damos gracias a ti, Padre, porque dėkojam tau, Dieve, Tėve. Nos has dado la vida. Nes mums davei gyvenimą. Y nos has dado el Espíritu Santo. Ir davei mums šventąją dvasę. Para penetrar el misterio de la vida y vivirlo con alegría. Kad prasiskvertume į gyvenimo paslaptį ir gyventume ją. Con gratitud. Dėkingai. Y no nos dejes caer en la tentación. Ir neleisk mūsų į pagundą. De identificarnos con nuestra mente. Kad sustapatintume su savo protu. Y dejar que nuestra mente vaya criticando, juzgando lo que no comprende. Neleisk, kad mūsų protas kritikuotų, skūstųsi tuo, ko nesupranta. Amen. Amen. Čia yra keletą klausimų. Siento que la sanación interior ha empezado en mi bien. Este año es la cuarta vez que participo en un retiro. Y pasa algo bien, pero yo no puedo creerlo, andaluza. Creo que Jesús quiere sanarme. Por eso estoy cavando de nuevo en mi interior y busco cosas. Lee esta parte de la, porque mejor hacer en dos partes. Pabandysim šį klausimą padaryti dvi dalis. Pirmoji dalis. Jaučiu, kad vidinis gyvimas mani jau prasidėjo. Šiemet jau ketvirtą kartą dalyvauju tokiuose išgydymo pamaldose. Ir kažkas vyksta, bet aš negaliu to patikėti. Įtikėti Jėzaus noro gydyti mane. Todėl toliau narpliuju savo vidų. Analizuoju, ieškau. Tad dėkokite Dievui už tai, nes Dievas gydo. Ir atrodo, kad čia atsiranda nauja liga.
Que no puedo creerlo. Nes parašyta, aš negaliu patikėti, aš negaliu to tikėti. Pues le creo que le pasó al santo que celebramos hoy. Taip atsitiko šventajam, kurį šiandien švenčiame. Y la fe es creer lo que uno no ve. O tikėjimas juk yra tikėti tą, kurio nematome. Esta persona ya ve que algo está sucediendo. Žmogus jau mato, kad kažkas vyksta. Pues por lo menos imita santo Tomás. Tai bent jau, tegu teseka šventojo Tomo keliais. Después de ver, creyó. Kuris pamatęs įtikėjo. Pues veo que me estoy mejorando. Jeigu matau, kad kažkas vyksta ir gerin, gyjimas prasidėjo, tai reikia dėkoti Dievui. Puede tener un problema de increencia, dificultad, más de creer es confiar. Čia galbūt daugiau yra problema ne tiek tikėjimo, kiek pasitikėjimo. De desconfianza. Nepasitikėjimas čia yra. En ese caso, enfocar la sanación en esa dirección. Šiuo atveju reikėtų nukreipti tą gydymo maldą pasitikėjimo kryptimi. Confianza, incapacidad de confiar. Ieškoti, iš kur ateina tas nepasitikėjimas, nesugebėjimas pasitikėti. A lo mejor la niñez la engañaron. Galbūt vaikystėje tą žmogų kažkas apgavo. Vivía un ambiente donde había engaño y disimulo. Galbūt gyveno tokia aplinkoje, kur pastoviai būdavo apsimetinėjama. Ir jai įėjo tas, tam žmogui įėjo tas nepasitikėjimas. Aiškiai, reikėtų gydyti būtent tą aspektą, nepasitikėjimo. Pasitikėjimo trūkumą. Bet dėkoti visų pirma už tą gydymą, kuris prasidėjo. Pero el padre, aquí viene la otra parte. El padre ayer dijo que de este modo uno no va a sanarse. El que está buscando siempre sanación no se sana. Dije así. ¿Cómo tengo que actuar? ¿Qué significa dejarlo todo, dejar de sanar? Esto significa que yo no tengo que participar en este tipo de oración. No buscar más estas raíces. ¿Cómo podemos entender que la sanación ha llegado porque me ha dado miedo de engañarme? Antra dalis to klausimo. Bet tėvas Marcelinas vakar sakė, kad taip išgyjimas niekada neteis. Tai kaip toliau elgtis, ką reiškia palikti gyti, ar daugiau neturėčiau dalyvauti išgydymo pamaldose ir neieškoti žaizdų šaknų? Kaip pasireiškia vidinis gyjimas? Man baisu, kad apsigausiu. Puede haber una obsesión con sanación interior. Taip, gali būti kažkoks apsėdimas dėl to vidinio išgyjimo. Y la obsesión siempre es producto del ego. O visa tai yra tai mūsų ego vaisius. Entonces, un ego enfermo, taigi, kai ego yra sergantis, para sobrevivir necesita estar enfermo. Tam, kad išgyventų, jis turi sirgti. Y nunca se va a sanar. Ir niekad neišgis. No caer en esa treta del ego. Nereikia pakliūti į šias ego pinkles. Todėl vakar sakiau, kad tie žmonės, kurie nuolatos galvoja apie tą išgyjimą, niekomet neišgis. Nes juose gyvena tas ego, kuris maitinasi lyga. Žinoma, kad tuomet jie neišgis. Jie išgis, kai išeis iš savojo ego. Busco sanación en ese caso. Tačiau kitas dalykas, jeigu aš atrandu naują šaknį, tuomet ieškau išgyjimo tenais, tam naujam lauke. Y aquí probablemente yo veo que mi fallo es desconfianza. Ir galbūt šiuo atveju pamatysiu, kad mano ta žaizda yra nepasitikėjimas. Pues busco la fuente y oro por la sanación. Tuomet turiu ieškoti šaknų ir melsis už išgyjimą. Con toda sencillez. Labai paprastai. También dije que para una salud normal. Taip pat sakiau, kai žmogus yra normalios sveikatos. Lo bueno es no pensar en uno mismo. Tuomet jam geriau negalvoti apie save. Como, es lo mismo que la salud física. Tai tas pats kaip ir su fizinė sveikata. Si tienes una razonable razón física, sigue trabajando. Jeigu turi gerą sveikatą, tu dirbi. Por un pequeño achaque no vas al dejas de trabajar y vas al hospital. Ir kai truputį peršali, juk dėl to negali neiti darbo arba ten iškart gultis ligoninę. Pero será bueno ir al hospital o al médico una vez al año para un check-up. Bet gerai kartą per metus nueiti į polikliniką pastikrinti. Pues algo así la sanación de recuerdos. Panašiai vyksta ir su prisiminimu išgydymu. Está bien una vez al año. Vieną kartą per metus. Cada dos años.
Gal kartą per du metus. Pero lo mejor es olvidarme de mí. Bet geriausia pamiršt save ir dirbti dėl kitų ir būti laimingu. Pero si algo me atenaza y no me deja ser feliz y amar. Bet jeigu kažkas mane riša ir man neleidžia būti laimingu. Evidentemente necesito atención. Tuomet žinoma, kad man reikia išgydymo. Ir reikia ieškoti jo. Si el corazón está duro, puede ayudar el mantra. Čia kitas klausimėlis. Jeigu yra užkietinta širdis ir neatleidimas, ar naudinga kalbėti mantrą? Si el corazón está duro, ciertamente la oración ayuda. Jei užkietinta širdis, žinoma, kad malda padeda. ¿Cuál será la mejor oración? Kokia geriausia malda būtų tam? Si quiere llamarle mantra, pues gali pavadinti tai mantra. Un mantra apropiado. Aišku, tinkama mantra. Una sugerencia hice. Si tengo dureza de o resentimiento, jeigu turiu tą užkietėjusią širdį ar manyje pyktis gyvena, pues al inhalar decir ven espíritu de amor, vienas iš pasiūlymų tai kai įkvėpi sakyti ateik šventoji dvasia, o kai išvėpi tai sakyti išeik iš manęs pykti, ciertamente eso ayuda. Šitai gali padėti, sí, pero tiene que ser un mantra apropiado. Bet turi būti tinkama mantra, ne bet kokia. No llegué a traducir la conciencia. Realmente. Pues tengo una gran dificultad con los padres. Vivo separada de ellos. Ellos me han hecho mucho mal. Los niños tienen que ser como esclavos para ellos. Los hijos. ¿Sí? Hijos, sí. Eso. Porque ellos tienen que pagar las deudas. Diciendo que vosotros tenéis deuda hacia nosotros, porque somos vuestros padres. Hay mucho rechazo y me miran como a un vergüenza de su vida. Cuando vengo a mi casa siempre me siento muy mal, me siento como muerta, se me para la digestión y rezo mucho, pero no puedo comer la comida que hacen mis padres hasta que mi hermana estuvo con ellos, no hago un poco y se fue. Cuando estoy con ellos hace falta tiempo para que vuelva a la vida normal. Tengo que recuperarme. Por eso no voy a visitarles. Aunque me piden, no tengo coraje de decirles que no puedo con ellos. Por todo como padre, ¿cómo puedo arreglar esta situación? Paskaitysiu klausimą. Turiu didelį sunkumą su tėvais, gyvenu atskirai, jie padarė man labai daug blogio, vaikai jiems yra tarnai, kurie turi užmokėti skolas, kad jie davė gyvenimą, atstumimas, žiūrėjimas į mane kaip į jų gyvenimo gėdą, kai parvažiuoju namo visada labai blogai jaučiuos, tiesiog jaučiuos mirusi, sustojęs skrandis, kiek besimelščiau, situacija negerėja. Negaliu valgyti tėvų maisto, net kai sesuo buvo atvežusi iš jų. Kai pabūnu pas juos, reikia laiko, kad grįžčiau į normalų gyvenimą. Todėl ten nevažiuoju, nors jie mane prašo, bet aš neturiu drąsos pasakyti jiems tiesos, ypač tėčiui. Kaip sustvarkyti šią situaciją? Žinoma, tai yra labai skaudus atvejis. Primero tratar de comprender por qué mis padres actúan así. Visų pirma, reikėtų pabandyti suprasti, kodėl mano tėvai taip elgėsi. Y probablemente es porque ellos fueron tratados así. Galbūt su jais taip pat buvo taip elgiamasi. La dominación ha sido un factor muy común en la sociedad humana. Valdymas buvo labai būdingas reiškinys visuomenėje. Los padres decían una cosa y nadie podía cuestionar. Kai tėvai pasakydavo kažkokį dalyką, tai nieks negalėdavo to abejoti. Seguramente estos padres han tenido padres que los han tratado así. Turbūt jie turėjo tokius dominuojančius tėvus. Y están programados. Ir jie turi tokią programą. Según esa mentalidad antigua de dominación. Tai ta senovinė valdymo programa. Si han vivido situaciones muy duras, como las
Galbūt jie išgyveno sudėtingas situacijas, gal politinius sunkumus, kadangi Lietuvoje buvo sovietinis režimas. Galbūt ir juos tai užkietino. Tuomet jie nebėra tokie jautrus kitų jausmams. Ir ta elgsena įsakinėti, valdyti, bei kietumas, kurį gyvenimas padiktavo, gali paaiškinti tėvų elgseną šiandien. Taigi visų pirma ir turiu bandyti suprasti. Se supone que esta persona vive independiente, ¿verdad? Ir aišku, sakoma, kad žmogus gyvena skirai. Se trata de cómo mostrar amor a mis padres. Tuomet reikia pagalvoti, kaip aš galiu parodyti meilę savo tėvams. Nes mes turime mylėti ir pagirti savo tėvus. Si te preparas de antemano y vas con más comprensión, jeigu iš anksto pasiruoši ir eini, jau suprasdamas. Y piensas en lo positivo, ir galvoja apie teigiamus dalykus. O teigiama yra tai, kad Dievas man suteikė gyvenimą ir egzistenciją per šituos tėvus. Jie mane maitino vaikystėje ir man davė auklėjimą. Galvok teigiamus dalykus. Tuomet viduje gims dėkingumo jausmas. Si tienes comprensión por una parte, jei iš vienos pusės tu supranti, o kita vertus jauti dėkingumą, galbūt tuomet, kai nuėsi pas tėvus ir valgysi jų maistą, jausis geriau. Tačiau jeigu važiuoji su protu, kuris smerkia ir teisė, tuomet sau kenki. Tačiau gaini pas juos suprasdamas ir atleisdamas. Galbūt tas maistas, kurį valgys tenais, to nepakenks. Ir tuomet, jeigu negaliu aplankyti jų, tai bent jau skambinu telefonu, kad domėčiausi jų sveikata ir jų gyvenimu. Svarbiausia yra parodyti meilę. Ir jeigu žmogus meldžiasi ir prašo pagalbos Dievo, meilė gali padaryti daug stebuklų. Dievas gali duoti meilę tavo tėvams. Ir dėkingumą, o vienas apsilankymas gali pakeisti visą situaciją. Nes kryžius Jonas sako, kur nėra meilės, įdėk meilę. Ir iš ten šiais meilė. Pavyzdžiui, aš nemyliu savo tėvų, bet prašau, kad Viešpats man duotų didžiulę meilę tėvams. Taip aš priartėjau prie jūsų meilę, kad duočiau meilę. Ir tai išprovokuoja juose taip pat meilės atsakymą. Orar y pedir luz al Espíritu Santo. Taigi, melstis ir prašyti šventos dvasios šviesos. Nes ji vienintelė gali pasakyti, ką turi daryti tuo atveju. Tokiam problemom mums atsakymą dažniausiai turi pats tikintysis savo širdyje. Ir kai jisai meldžiasi, tuomet dvasia jį paskatins veikti vienaip ar kitaip. Iš išorės gali gauti tik tai taisyklės, patarimus. Apšiokom gali kažką atrasti. Tačiau tikrojo atsakymo ieškok viduje. Ayer habló padre de los apegos y dijo que cuando los vemos no hace falta culpabilizarnos. No, es malo. Eso. Entonces, ¿qué tenemos que hacer? ¿Qué tenemos en mente cuando decimos en la misa, en mi culpa es mi gran culpa, en la principio de la misa? Bueno. Son las consecuencias de los apegos. Sí, sí, sí. No, precisamente. Espera. Kalbėdamas apie prisirišimus, sakėte, jog juos matant nereikia savęs kaltinti,
ką tada turime omeny, sakydami, esu labai kaltas mišių pradžioje. Prisirišimų pasekmės. Cuando veo mis apegos, kai matau savo prisirišimus, si los veo a la luz de la conciencia, jeigu juos matau sąmonės šviesoje, los reconozco. Tuomet juos atpažįstu. Bet aš jums sakiau, kad sąmonė niekuomet nesmerkia. Ji tik leidžia pamatyti tiesą, kas yra tamsu, kas yra šviesu. Bet niekad nesmerkia. Ir kai aš matau savo prisirišimus ir save smerkiu, tuomet tai yra mūsų ego. Darbas, tai yra netikrojo aš darbas. Y ese ego falso está vivo en la sociedad. Ir šis netikrasis aš yra labai gyvas visuomenėje. Y está y ha estado vivo por cien por siglos en la iglesia. Ir jis išliko gyvas amžius, ilgus amžius bažnyčioje. Y ese sentido de culpabilidad ha sido muy fuerte en la Edad Media. Ir tas kaltės jausmas buvo labai stiprus viduramžiais. Y eso se refleja en la liturgia. Ir tai atsispindi liturgijoje. Y tiene razón, porque muchos ya hoy se dan cuenta de que la misma misa estamos hablando del pecado y perdón por aquí, perdón por allá. Ir daugelis supranta, kad mes taip dažnai kalbame apie nuodėmes. No es la relación de hijos con padre. Bet juk tai nėra tikras ryšys tarp tėvo ir vaikų. Más parece de siervos con su amo celero. Tai panašiau į santykį tarp šeimininko ir vergo. En la liturgia, de la iglesia hay deviaciones. Liturgijoje kaip ir gyvenime, yra nukrypimų. Y es bueno reconocerlo y se irán corrigiendo. Ir gerai pripažinti tai. Muchos teólogos ya están señalando ese fallo de la iglesia. Daugelis teologų jau kalba apie šį trūkumą bažnyčioje. Alguno que ha estudiado atribuye mucho a la invasión de los pueblos bárbaros en Europa. Kai kurie teologai kalba, kad tai yra barbarų tautų įnašas į Europą. Siglo IV, V, VI. Ketvirtam, penktam, šeštam amžyje. Y luego se evangelizan a esos pueblos. Kuomet tos tautos yra evangelizuojamos. En esos pueblos había bastante complejo de culpabilidad. Tačiau jos atnešė tą kalties kompleksą. Y mucho de eso ha entrado en la teología y en la liturgia. Ir daug šių dalykų įėjo į mūsų teologiją ir liturgiją. Galbūt tos klaidos amžiuje bėgėje bus ištaisytos. Lo más feo para mí en la misa. Negražiausias dalykas man mišiose. Yo nunca lo digo, pero niekad to nesakau. Antes de comulgar el sacerdote, ¿qué es lo que dice? Bet prieš priimdamas komuniją, kągi sako kunigas? Una oración privada. Viena privačia malda. Kaip aš, kadangi aš nesakau, jos taip nepamiršau. Kad ne, yra kitas tekstas kažkaip, nekreip dėmesį mano nuodėmes ir saugok mane amžinam gyvenimam. Kad nebūtų man pasmerkimo, kažkas tokio. No hay una oración así. Va, kad tegu neužtraukia man teismo ir pasmerkimo. Ir gydo mano kūną ir sielą. Pues es una cosa que desentona totalmente. Man atrodo, kad tai yra kažkas nesuderinamo. Jesús nos da su cuerpo como alimento. Nes Dievas mums duoda savo kūną kaip maistą. Estamos diciendo que no esté envenenado. Ir mes sakom, kad tik nebūtų jis apnuodytas. Que no me sirva a mí de condena eterna. Ir kad man nebūtų teismas amžinas užtrauktas. Hay cosas muy feas en la liturgia. Yra keistų dalykų liturgijoje. Eso viene de esta mentalidad de pecado. Bet tai ateina iš tos nuodėmingo mentaliteto. Qué más sencillo la tomar de comer, esto es mi cuerpo. Tu paprašiau pasakyti, imkite ir valgykite, tai yra mano kūnas. Mi sangre. Mano kraujas. El que come mi cuerpo, bebe mi sangre. Ir kas valgo mano kūną ir geria kraują, turės amžiną gyvenimą. Por eso si vamos al evangelio, a lo primitivo, hay que eliminar muchas cosas. Todėl, jei grįžtume į evangeliją, tą primityvų variantą, reikėtų daugą išmesti. Aš manau, kad palaipsniui kažkas turėtų iškristi. Bet tai mes kartais galime nevertai valgyti. Ir burakam diabetes, egzirbate podis ir nusirdigno, nekomeristai, kurpo. Nunca somos dignos.
Mes niekuomet nesame verti. La gracia es gracia. Bet malonė yra malonė. Para eso está de antemano, al principio de la misa se dice mea culpa, mea culpa. O tam mes pradžioje mišių sakome kaltas, kaltas, aš esu kaltas. Y cuando se pide perdón, se acepta el perdón. Ir kai prašome atleidimo, tuomet reikia priimti atleidimą. Si al principio de la misa pedido perdón, ir jeigu pradžioje mišių paprašome atleidimo, no creo que entre el evangelio y la comunión haya cometido un pecado. Nemanau, kad tarp evangelijos ir komunijos dar nusidėjome. Čia tėvelis Vytautas sako, kad jam patinka sakyti mišiuose, esu kaltas, nes mes vis tiek kalėjame Dievą prie kryžiaus. Taip, pradžioje gerai šitą maldą. Pero la, aunque le hemos clavado en la cruz, ir nors mes jį kalėme prie kryžiaus, la Eucaristía ante todo es, bet Eucharistija visų pirma es sacrificio, yra auka, ante todo es banquete. Bet visų pirma tai yra puota. La Eucaristía es alimentarnos con la doble mesa, la palabra, nes Eucharistijoje mes valgome prie dviejų stalų, y el pan, prie žodžio stalo ir prie duonos stalo. Todo aquí centrado en esa idea. Todėl visa turi būti aplink šios mintis. Ir kai kurios maldos turbūt nelabai derinasi prie to bendros temos. Ar dar yra klausimų? Una pregunta. Pues está la conciencia que nos dice que pues, lo haces mal, no sé qué, y está el acusador que te acusa. Sí. ¿Hay una relación entre ellos? Sí, la palabra conciencia tiene diversos significados con otras palabras. Ajá, tas žodis, bueno, conciencia en mi plano hay dos palabras diferentes, la moral y la otra. Así que no es la misma. Entonces. Ne, kadangi ispanų kalboj sąmonė ir sąžinė tas pats žodis, tai aš iškart perspėjau tėvelį, kad nereikia aiškinti, kad čia yra skirtingos prasmės. La conciencia moral es el acusador. El juez. Reiškia, sąžinė, moralinė ta sąžinė, tai yra tas teisėjas. Y esa conciencia radica en la mente. Ir sąžinė, reiškia, kyla iš proto. Yo me he formado la mente según unos principios. Nes aš formavau savo protą nuo pat pradžių gyvenimo. Y según esos principios, mi mente analiza la conducta. Ir pagal tuos principus, kuriuos susikūriau, mano protas analizuoja ir nagrinėja mano elgesį. Y dice, aprobado, sobresaliente, o reprobado. Ir jis gali sakyti, puikiai pasielgiai 10, arba labai prastai 4. Judica, eso da conciencia moral. Tai būtent tai yra sąžinė moralinė, kuri teisė. Čia, kai kalbama apie sąžinę, tai kitas dalykas yra daug gilesnis. Más allá de la mente. Kur yra už sąmonės ribų. Es en realidad mi conciencia soy yo. Taigi, tas conciencia moral o conciencia? No, mi conciencia, como hablamos. Ta sąmonė yra aš. Soy yo en cuanto que tomo. Estoy consciente de la realidad, de la verdad. Aš esu sąmoningas, kai įsisąmoninu realybę. No es algo aparte de mí, soy yo. Tai nėra kažkas už mano ribų. Tai aš pats. Pero mi yo auténtico. Tas mano tikrasis aš. Porque ya hemos visto que hay un yo, creación de la mente, y un yo. Mes jau minėjome, kad yra tikrasis ir netikrasis aš. Pues se trata de despertar esta conciencia. No sé si me dice la pregunta. Su pregunta es, ¿qué relación está entre el diablo acusador y esta conciencia moral? Ya. Como la conciencia moral, kadangi sąžinė trabaja por la mente, dirba prote. El diablo tiene acceso a la mente y a la imaginación. O velnės
nu gali pasiekti tavo protą ir ten veikti. Ir gali iškreipti tavo sąžinę. Tai yra tas ryšys. Mientras que hablando de la contemplación, o kai kalbame apie kontempliaciją, es la conciencia, como hablamos aquí. Tai yra ta sąmonė, apie kurią kalbame. Cuando la cruz dice es oscura, oscura la mente. Ir šventas kryžiaus Jonas sako, kad kontempliacija yra tamsi protui. Y oculta al diablo. Ir tuomet gali pasislėpti nuo velnio. No entra ahí dentro. Kuris negali mūsų pasiekti. Que no puede uno pecar entre la mujer y la comunión. Pero en este momento uno puede tener unos pensamientos, por ejemplo, o recordar que pues no ha amado o no sé, o ha expuesto con una rabia, no sé qué. También en ese momento nuestra mente también trabaja. Los pensamientos o las imaginaciones no son pecado. Reikia priminti, kad mintis arba vaizduotė nėra nuodėmė. El pecado si entra, solo entra por la... Pero los pensamientos sobre un hecho. Sí, que los pensamientos nunca son pecado. Dar kartą sakau, mintis nėra nuodėmė. El pecado solo puede entrar con un acto de la voluntad libre. Nuodėmė tik tai yra laisvos valios aktas. Porque pecado es rechazo consciente de Dios. Nes nuodėmė tai yra sąmoningas Dievo stumimas. Entonces tienes mil pensamientos. Como la mente nunca está quieta. Kadangi protas niekad nesėdi vietoje. Durante la misa puede viajar por todo el mundo. Per mišias taip pat gali keliauti visur kur. Puede recordar mil cosas. Ir gali prisiminti šimtą dalykų. Bueno, es un problema. Na, taip, tai yra problema. ¿Por qué en mis decimos que he pecado con mis pensamientos o palabras? Sí, sí, sí. Si pensamientos no son pecados, ¿por qué? Porque cuando se dice con el pensamiento, se supone y el deseo. Nes kai mes sakome mintimis, es lo que tai kartu yra troškimas. En el evangelio, si miras a una mujer que no es la tuya, con el deseo, kai tu žiūri į moterį, kuri tau nepriklauso, trokšdamas jos, no es el pensamiento, es el deseo. Bet tai yra mintis, tai yra troškimas. Y si no miras a una mujer, pero piensas, ir jeigu nežiūri tą moterį, bet galvoji, y deseas, pues es lo mismo. Ir jos trokšti, irgi tas pats. Es el, la voluntad. Taigi, čia susijęs su valia. Pecado solo es rechazo de Dios o de la voluntad. Nes nuodėmė tikroji tai yra atstumimas Dievo, y Dievo valios. Tiene que ser consciente y libre. Ir nuodėmė tai, kai mes darome laisvai ir sąmoningai. Por eso es muy difícil para mí decir esto ha sido un pecado. Todėl man labai sunku pasakyti, tai buvo nuodėmė. Uno se suicida, horroroso. Pavyzdžiui, kažkas nusižudo ir visi tai yra siaubas. Actuado libremente. Ar jis tai padarė laisvai? No sé. Nežinau. Y no sé si es pecado. Ir nežinau, tikrai nuodėmė buvo. Dievas žinos. Tiene que ser un acto libre. Turi būti laisvas apsisprendimas, laisvas veikimas. Sí. Podemos poner que, como si fuera igual el apego y el pecado. No necesariamente. Ne būtinai. Por eso en la misa pues nos repetimos por los pecados, no por los apegos. Sí. Si es apego a una cosa ilegítima, sería. Gali būti prisirišimas prie nelegalaus dalyko. Pero hay apegos a cosas buenas. Tačiau kartais dažniausiai yra prisirišimai prie gerų dalykų. Son obstáculo para crecer. Ir jie tik tai yra kliūtis augimui. En ese sentido, puedes decir, es un pecado porque me impide caminar a Dios. O šia prasme galim pasakyti, kad tai yra nuodėmė, nes man kliudo eiti pas Dievą. Pero no es una negación de Dios. Bet tai nėra Dievo atstumimas ar neigimas. Si estoy apegado a algo que en sí es malo, sí.
Tačiau jeigu aš esu prisirišęs prie kažko, kas savyje yra bloga, tuomet taip, yra dvi skirtingos sąvokos. Resentimiento, ¿qué significa? ¿Qué raíces? Pues, ¿de dónde viene? La raíz es el rechazo o injurias. Pagieža dažniausiai yra turi šaknis atstumime arba įžeidime. Que uno experimentado. Pavyzdžiui, žmogus pasijautė įžeistas arba atstumtas. Iš to kyla tas jausmas. Me he sentido rechazado. Pavyzdžiui, jaučiausi atstumtas. Me han injuriado. Mane visai ten įžeidinėjo. Tratado injustamente. Neteisingai elgėsi su manim. Entonces, normalmente reacciona uno con resentimiento. Tuomet žmoguje gimsta tavo pagieža. Todo es trabajo del ego, ¿eh? Bet visada yra ego darbas. Puede ser que un niño en la familia es muy amado, demasiado mimado, entonces puede él luego sufrir de hiperamor, como el caso contrario. No, hiperamor no, pero apego al ego sí. Tas vaikas galbūt nuo per didelės meilės tikrai nekentės, bet kentės nuo per didelio ego. Lo normal es que el niño que es mimado, normalu, kai vaikas yra lepinamas, va cultivando su ego. Tuomet jo ego vis auga. Y cuando llega mayor, va a tener mayores problemas. Ir kai jis suauga, tuomet jis turės didelių problemų. Eso es evidente. Čia akivaizdu. Y es muy común en la educación actual. Ir šiandieninėme auklėjime tai yra didžiulė problema. Porque no se corrigen los niños. Nes vaikų nieks nebetaiso. Se les da todos los mismos. Jiems viskas duodama ir lepinami. Y estamos cultivando egos. Ir mes auginame ego. Y luego va a ser más difícil contentar. O paskui bus sunkiau su jais. Klausimą, ne? Ar tai yra nuodėmė? Sí, hacemos un mal. Pero inconscientemente. ¿Es un pecado o no? Ar visi supratote klausimą? Jeigu mes padarome blogį kitam žmogui, bet esame nesąmoningi tuo, ar tai yra nuodėmė? Si hacemos un mal inconscientemente. Jeigu mes padarom kažkokį blogį nesąmoningai. Moralmente no es mal. Morališkai tai nėra blogis. Materialmente sí. Materialinė prasme taip. Por eso. Todėl. Como la ley humana te juzgará materialmente. Kadangi žmonių įstatymai tave teisė materialinėje plotmėje. Si haces un mal como matar a una persona. Pavyzdžiui, jeigu užmuši žmogų. Te juzgarán. Tave teis. Pero ante Dios, si lo has hecho inconscientemente... Tačiau priešais Dievą, jeigu tai nesąmoningai padarei, tu no eres culpable, tu nesi kaltas, no es pecado, tai nėra mirtina nuodėmė. Pero la consecuencia del pecado queda. No. La consecuencia del... Aquí hay pecado legal y la consecuencia será que vas a la cárcel. Aišku, čia yra legali nuodėmė, o pasekmė, kad tu eini į kalėjimą.
Y si hay una conciencia errónea, conciencia moral, ir jeigu yra iškreipta sąžinė, neteisinga sąmonė, klaidinga, la conciencia te puede condenar. Ta klaidinga sąžinė tave gali pasmerti ir nuteisti. Por error. Bet tai būtų klaida. Conciencia enferma. Tai būtų serganti sąmonė. Ahí es donde Juan nos dirá, más mayor es Dios. Šiuo atveju Jonas laiške parašys, kad Dievas yra didesnis už visą tai. Aš dabar atsiprašau jūsų, aš pažiūrėsiu, man reikia išsiaiškinti, nu, čia gali būti terminų, reiškia, vertimo, kažkoks tai niuansas. Kaip palabra divinės energijos yra sentimento, kokia esi, kad ir termino kainuoja stabilio? Si usa resentiment. Resentiment. Bitterness también, pero más resentiment is más profundo. Galbūt reikėtų rasti kitą žodį, tam žodžiui. Klausimas būtų, ar tai yra tas pats. Taip, būdės ir nepregunda. Intento resumir. Que si tiene tanto ese sentido, por ejemplo, la persona rechazada y todo eso, pero hoy día uno no siente un resentimiento, no siente este enfado, pero hay como un bloqueo de relación, como hay este frío. Sí, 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 sí. En algún caso, por gracia de Dios, no entra resentimiento. Kartais, iš Dievo malonė, per Dievo malonę tas jausmas, pagriežos, piktumo jausmas neįeina. Puede entrar el miedo y el distanciamiento. Bet gali įeiti baimė ir atitolimas. Normal. Normalu. Es una gracia muy grande que no entre resentimiento. Tuomet yra džiulė malonė, kai nėra tos pagiežos įniršio. El miedo no es bueno, pero baimė nėra gera. El resentimiento es mucho más dañino. Bet pagieža yra daug žalingesnė. El miedo te hace mantenerte más lejos. O baimė tiesiog tau atstumą išlaiko. Y eso es normal. Si has tenido miedo a tus padres, luego tendrás miedo de acercarte a las autoridades. Jeigu vaikystėje buvo tas baimės jausmas prieš tėvus, tai vėliau bus baimė didžiulė ateiti bendrauti su autoritetu, kokiu nors, arba žmonėmis, kurie turi valdžios. Puede crear pequeños problemas, pero no es tan grave como el otro. Galbūt mažų problemų, bet nėra taip baisu, kaip pagiežos pasiekmės. ¿Cómo superar el miedo? Ya les conté lo del americano, ¿no? Lo del whisky. Na, ai, pamačiau. Savo, kaip nugalėti baimę? Aš jau pasakau apie tą amerikietį su viskiu. No? Su viskiu. Era un diplomático americano, muy, muy totado. Gerai, gyveno kartą toksai diplomatas, amerikonas, labai gabus, žmogus. Tenía ese miedo y esa reserva. Bet jis buvo labai nedrasus, kuklus ir bijojo santykių su žmonėmis. Permanecía soltero. Labai ilgai buvo nevedęs, nes jis nemokėjo tiesiog bendrauti su moterimis, nemokėjo prie jų prieiti. Nuėjo pas psichiatrą ir norėjo pasitarti su juo. O gerasis psichiatras jam davė gerą patarimą. La próxima vez que hay una recepción en la embajada, savo kitą kartą, kai ambasadoje vyks koks nors priėmimas, tai tomas 6 whiskys. Išgerk 6 stikliukus viskio. Todo el miedo desaparece. Visa baimė dings. Luego te levantas y miras. Paskui atsikelk, apsižvalgyk. Y a la dama más elegante que veas, le invitas a bailar contigo. Ir pačią gražiausią, elegantiškiausią damą pasikvies šokti. Y así lo hizo. Taip ir padarė. Tomó los 6 whiskies. Išgėrė 6 stikliukus viskio. O algunos más. Galbūt daugiau. Y no.
Y una dama elegante vestida de rojo. Pamatė gražią moteriškę apsirengusią raudoną suknelę. Se acercó, puedo tener el honor de bailar con usted. Priejo prie jo, prie jos, nusilenkė ir sakė, ar galėčiau ties garbės pašokti su jumis. Y la dama muy sorprendida le hizo así con la cabeza. Ir ponia labai nustebusi šitai papurtė galvą. Y como ya no tenía miedo, le preguntó muy bravo, ¿y eso por qué? O kadangi nebeturėjo baimės, labai drąsiai paklausė, o kodėlgi ne? Ir ta dama atsakė, dėl trijų priežasčių. La primera, porque yo no sé bailar. Pirmas dalykas, tai nemoku šokti. La segunda, porque veo que usted no está en condiciones de bailar. Antroji priežastis, matau, kad jūs dabar negalėtumėt šitokias sąlygose šokti. Jūs išgėrite. Y la tercera, porque yo soy anuncio de su santidad el Papa. Ir trečioji priežastis, kad aš esu švenčiausiojo tėvo popiežiaus nuncijus. Taigi viską nėra išeičių. Preguntarle a los historiadores. Pagaos que histórico.